buvo tas susitikimas? Informacija negali būti susiję su incidentu poliklinikoje. Negalime skelbti informacijos, nes tai yra konfidencialu. Ar tiesa, kad jūs kreipėtės į teisėjų komisiją? Taip, tiesa. Dėl ko? Etikos komisija ar taryba? Taip. Dėl ko yra? Dėl Venckienės elgesio, dėl to, kad pagal Garliavos šeimos klinikos vidaus tvarkos taisykles filmuoti, fotografuoti, negavus raštiško vadovo leidimo, nei pacientams, nei jų artimiesiams yra draudžiama. Ko prašote teisėjų etikos tarnybos? Supažindinti tik norėjau teisėjų etikos tarnybos. O dar nurodyti, gal kokius faktus ten įžeidinėjimus ir taip toliau? Viskas yra pateikta. O sakykite, gydytoja, dabar galima būtų nedetalizuojant smulkiai, tarkim, paklausti, ar buvo tenai susitikimas dėl mergaitės sveikatos ar čia? Tai konfidenciali informacija ir mes jos teikti negalime. O sakykite, kaip klinika yra susijusi su ponia Dabašinskine? Tiesa, kad yra prisiregistravusi jūsų klinikoje? Taip, ponia Dabašinskine yra mūsų klinikos pacientė, kaip ir ponia Venckienė ir labai daug. O tai kaip nors susijęs su to, kas įvyko? Absoliučiai ne. O galbūt Dabašinskinė skambino jums ir prašė ką nors, arba sakė ką nors? Manau, kad iš tą klausimą aš jums neturiu atsakyti. Kodėl? Tai yra asmeninio pobūdžio klausimas. Tai skambino jums ar neskambino? Su Dabašinskinė aš kalbėjau. Kalbėjot? Taip. Jis galbūt sakė, kad neduokite tos pažymos mergaitė? Ne, jokiais būdais. O ką nesakė? Dėl atsiųsime laikų raštą. Ir daugiau ne? Daugiau ne. O kaip su vaikos... Aš kalbėjau ne tik tai su Dabašinskiene, aš kalbėjau su sveikatos apsaugos ministerija, aš kalbėjau su skambinus įvairias instancijas, nes iš vakar žiniasklaidos aš išgirdau, kad Venckienė gydymo įskaitoje įstaigo reikalavo savarankiško mokymo. Tai yra netiesa, nes mes turime raštišką įrodymą, kuriame yra paminėta, kad Venckienė reikalavo mokymo namuose skirimo. Tai jinai to reikalavo raštu? Mes turime taip, jinai raštu, raštas yra užregistruotas, jai duotas raštiškas atsakymas ir tai yra melas ir šmeištas. Mokymo namuose dėl sveikatos turi paminėti? Mokymo namuose skirimo, taip, dėl sveikatos. O sakykite, šiandien tas susitikimas yra kieno iniciatyva? Negaliu atsakyti, nes tai konfidencialu. O tai kažkaip paslaptumas toks? Mes gavome raštą, kurį turime vykdyti. Rašte yra parašyta, kad konfidencialu ir informacija neskelbiama. Klauskite manęs visko, kas jūs domina, bet to, ko negaliu, to negaliu. O šiandien gavote tą raštą? Vakar. O sakykit, Venckienė, buvo 30 valandai. Negaliu sakyti, nes jei pasakysiu, kas siuntė, tai atsakysiu iš kur gavom. O tai kur Venckienė buvo užsirašius 13 valandai? Jis sakė, kad 13 valandą buvo užsirašius, jūs jos nepriėmėte. Ar tai tiesa? Pas, į mano konsultaciją, pas mane. Tai įsiaiškinti dėl gydytojo komisijos tvarkos dėl namų mokymo skirimo. Aš jai priėmiau ir jis buvo gydymo įstaigo iki pusės šeštos. Per tą laiką reikėjo kviesti du kartus policiją dėl darbo trikdymo. O tikrai reikėjo kviesti tą policiją? Tikrai reikėjo. Tikrai. Ypatinga, kad tai buvo mergaitės akivaizdoje. Tai, kas vyko gydymo įstaigoje. O kaip su vaiko raidos centru, sakė jūsų klinika, taip pat išdavė siuntimą į tą raidos centrą. Kam konkrečiai jūs išdavė tą siuntimą? Kokiam asmeniui? Žinot, jūs labai daug užduodate klausimų. Manau, kad aš jau daug atsakiau, o kadangi tai tęsiasi keletą metų, žinot, aš nesidomiu šią istoriją, netyčiom esu įtraukta, bet manau, kad šiai istorijai mes visi drauge turėtumėm padėti tašką. Ir truputį nustotumėm interpretuoti, remtumėmės faktais ir išgirstumėm visi, nes vis tik tai Lietuva yra tapo Kedžio istorijos epicentru. Ir aš esu gydytoja, kurie gyvenu, gimiau Garliavoje, dirbu, turiu Garliavoje esančius pacientus ir vardan pilietinės santarvės, vardan ramybės, kviečiu visus susitelkti. Kodėl jūs čia atvykote, sakykite? Čia, nes aš kviesta buvau. Bet kodėl, prie ko čia jūs esate privačios klinikos vadovė? Taip. Tai kodėl iš painiamų šių testų? Dėl to, kad tai yra susiję su incidentu, kuris įvyko Garliavoje šeimos klinikoje. Beje, Neringa Venckienė ir mergaitė mūsų klinikoje gydės. Jos prirašytos, taip jos išsirašė. Taip informacija, kad nuo vakar dienos persigėlė į kitą gydymo įstaigą. Ir daugiau pas jūs nebesigydys?
Na, jeigu norės sugrįžt, gal sugrįžt. Tai jų laisva valia. Kad šitas susitikimas, jeigu nekompromituojant, kai detaliai, tai vyko susijęs su to incidentu poligonu? Taip, mes turėjome atsakyti kai kuriuos klausimus. Ne, mes turėjome atsakyti. Ar tik tai incidentas buvo kiti klausimai? Aš negaliu atsakyti, dėl ko buvo susitikimas. Bet vis tiek nesuprantu, kas čia tokio slapto, kodėl klauskite kitų žmonių, kurie išėjo. Ačiū. Viso gero. Juozai. Laimutė, sakykit, kaip persinat susidariusią situaciją. Baisiai. Kam jūs tenka? Aš ten nieko. Čia tas prancūnai. Jau žinėti pirmąjį va, kolegai įsijūsti. Pranešimas spaudai įsiūstas. Daugiau komentarų nebūtų. Tai pasakykit, ką parašė tada? Taip, mūsų iniciatyva, specialistų susitikimas, kaip užtikrinti vaiko interesus šitoje situacijoje. Buvo kas nuspręsta šiandien? Koks sprendimas priimtas? Sprendimai yra konfidencialūs. Bet ar pas sprendimas buvo priimtas? Pas kas buvo? Kažkoks įtarimas, tas sprendimas? Nieko dar nenuspręsta. Todėl, kad žiniasklaida visus mano komentarus labai iškreipia, todėl ir nekomentuosiu. Bet biurutė, tai ką pasakysite, tai pranešimas. O ten išplatintas, ten buvo kažkokia, tai klausimai buvo iki kolkos valstybė, tą pranešimę. O kodėl, sakykite, skrėtėte šiandien Garnavos kriterijos pradėjęs? Todėl, kad vaiko sveika, ten vienas iš svarbiausių interesų. O kaip ten tas incidentas su Venskiene susijęs su Dabažinskiene? Nes jie nežinoma, kad Dabažinskiene yra taip pat prezentuota. Tada man Yra neslapti pasitarimai rengiami, ar čia ta byla yra tokio svarbumo, kad net negalima niekas išmokti? Kokie čia slapti pasitarimas, ne joks slaptas. Tai pasitarimas specialistų įvertinti situaciją ir aptarti, kaip geriausiai užtikrinti toliau vaiko interesus. Aš noriu pabrėžti, kad mes interesus apie jokį perdavimą mes nekalbam. Ir aš dar kartą noriu pasakyti žiniasklaidai, kad vaiko teisų apsaugos skyrius ir mūsų specialistai ir vaiko perdavimas, tai čia nieko bendro neturi. Perdavimą vykdo antstolis. O antstolis sako, kad jūs turit užtikrinti perdavimą. Tai jūs paklauskit pas specialistus. Pasakykite, o kodėl tada buvo kviečiama Šileikienė šiandien? Todėl, kad vaiko interesas yra tinkamas vaiko sveikatos užtikrinimas. Kadangi žiniasklaida irgi pateikė įvairią informaciją apie vaiko sveikatą, todėl mes jau norėjom išgirsti iš pirmų lūpų, kokia vaiko psichologinė būsena, emocinė būsena, koks vaiko sveikatos stovis, todėl kad pabrėžiu, vaiko sveikata viena iš pagrindinių. O ne dėl to konflikto buvo atvažiavus Šileikienė?